Krabas kaupimas updeitas, turime 1308 eurikus, netoli jau pusiauklį artėjant link šito legendary projekto. Ačiū Jums labai ir važiuojam prie video. Turime šios dienos rėmėją, kuris dar atsiuntė ir dovanų. Shine Kings detailingo dalykų firmelį. Taigi turime mikropluošto šluostę. Čia turime vašką padengti mašinai. Tai kuriam nors video sekančiam padarysim šitą dalyką, padengsim. Dabar neturiu jokios švarios mašinos. Tada čia turime universalų valiklį. Čia kiek matau reikia skies šitą dalyką, priklausomai nuo to, ką mes valom ir kaip stipriai priskretę. Na ir čia turime salono valiklį, kuris konkrečiai salonui yra skirtas, tai tiksliai nežinau, ar čia tinka odai ar ne. O šitas dalykas universalus, kadangi čia, kaip matau, stiprus jisai yra skies reikia, tai labai, manau, gali gerai pastarnauti starletu tiem patekėliam nuvalyti. Tai irgi pasibandysim. Taip, susikom ant galiuką, bandysim čia pasipurkšti tiesiog ant sopos, nes čia ne labai sėkmingai pajauduoja. Šiaip čia buvo valyta, ne, bet ne idealiai valyta. Nu žodžiu, tiesiog plauselį. Pažiūrėsim, kaip jisai valo. Supranti, patrinam, o tai va patrinam, tada pasitrina ir kažkas tai nusivalo arba nelabai. Man atrodo, šitai softai reikia kažko rimčiau. All purpose cleaner. Šitą reiktų skiesti, bet mes neskiesim. Nes šitą sofą nesipelnė kažko grino. Na, žiūrėk, paėmė klecką. Na, žiūrėk, praktiškai ledas. Atsinaujino sofą idealiai. Ant skuduriuko irgi nėra geltona, tai gerai. Ta proga Lukas nuvalys visą sofą. Ne, viskas nevalygis. Bet šitas jau čia gerai. Bet jo, matosi, kad ima. Čia, aišku, tokiem jau heavy duty dalykam. Tai jau, o paskui, vat, po tokių nuvalymų reikia kažko sutepti odą, kad jinai nemirtų. Išgyventų, nes čia nuo tokio nelabai patekimus suskirinėti gali ir panašiai. Bet reikia valyti odą, nes lieka visokių prakaito dalykai ir jie ardu. Visą tą medžiagą už tai būna būtinai išskilinėję. Ir matai čia? Jo, jeigu nevalai, jeigu valytum visą laiką, tai nebūtų minkšta faina. Ties tuo mano ir baigėsi detailerių žinios. Mes ant pirmuko sudinę valyti. Čia labai jūsų kleckas yra, čia šiaip kleckų milijardas. Jo, čia klausimas, ar viską išims šitas saloninis. O tai čia šitas, kuris čia? Jisai toksai, čia salono valiklis, kur, reiškia, nekenkia, netirpdo, neardo, nuo jo nesutrukinės niekas, nepabals ir panašiai. Tai jeigu jisai paima, tai viskas gerai, priežiūrą prilaikyti ir kvapą smagų visą gražų naujos mašinos, tai labai gerai. Bet jeigu jau nepaima, pavyzdžiui, kokio klecko kaip šitas turbūt, tai gali būt, kad prireiks šito. Tarkim, pusės saudinės. Garantuotai blogai darau, visi detaileriai ilko nekenčia. Žiūrėk, ar čia kažkas gerėja. Kvepia bent jau skaniai. Iš šluostas to nieko nelikščia. Nu, tai nu, tipo, jau. Šiam momentui atrodo labai gerai, labai gražiai. Kaip sausa, sausumas koks, tipo ten drėgna dabar turėtų būti sėdinė. Taip, biškai. Įdomu, kaip išdžius. Manau, kad taip ir paliksim, tiesiog ir pažiūrėsim, kaip išdžiūrė, atrodo paskui. Nu jo, čia visą saloną reiks irgi valyti, bet dabar biškai neužsiemsiu iš čia. Šaltas šiandien kažkaip. Jo. Na ir išdžiūvų sėdinė, kaip ir tikėtasi. Šitie kleckučiai, kur sakiau, reiks rimtesnio, tai liko. Aišku, čia gal dar ir patrynus labiau išėtų jį ištraukti. Bet principė tai va. Valyta, nevalyta. Čia galite matyti, kaip prasideda darbai prie Lexus GS, į kurį svapinamas yra Audi V8 variklis iš A8. Čia matuoju gamint greičių dėžės adapterį. Dėžė dėsis BMW, kadangi mėtosi dvi kregždės 1.6 dėžės, tai jas ir naudosim. Tiksliau, Arnas naudos, čia Arno buildas. Po biškį. Matysit, kaip vyksta progresas. Niekam neįdomu, negali nefilmuoti. Beauty shotai. Taigi, gavome čia tokius du spiduino kompus, kažko tai papigiai, kad įgrūsti į tą Lexus projektą ir pasiūlė žmogus
senos kažkokius vaspiduino, kur kažkada naudojau, tai čia jie, žodžiu, tokį buvo pastovėję biškį, korozijos visur, ir čia jau realiai, iš tikro, per vėlai sugalvojau filmuoti, nes čia, žodžiu, dabar praktiškai viskas jau yra sutvarkyta, perlituota, ir kai kur yra, iš tikro, plokštės atšokę tie kontaktai, tai yra šansų ir, nu, sakyčiau, nežinau, pem, kad jisai neveiks. Nu, ta prasme, kažkurios funkcijos gali neveikti ir panašiai. O dabar paskutinius komponentus iš Lemonos užsisakym, dar čia vat atėjo, sumesim ir bandysim prasitestuot, mes jį tiesiog ant stalo pažiūrėt, ar veikia. Ir bandom testukų kažkokių praleisti, pavyzdžiui, purkštukus. Šitas veikia. Šitas sada nelabai. Nu, vienas iš trijų. Įdomu, ar ledai čia kalti, ar čia ta plaukštai. Kadangi ledai neveikia, tai pažiūrim, ar išeina signalas, nes, nu, svarbiausia, kad signalas išeitų ledai, tai gali būti jie patys blogi ar kažkai. Žiūrim, purkštukas antras. Purkštukas antras įrašai čia. Aktyvuojam. Ai, ir jisai veikia. Veikia ir šičia, ir šičia. Tai all good, reiškia ledas parėjęs arba kontakto nėra. Viskas čia veikia su jais, nu bent jau kiek čia išeina ištestuot, bet principe trigerį mato, kibirkštį, purkštukam signalą paduoda, laisvos eigos voštuvais viskas veikia, tai jau gali varyti variklį, tai žodžiu, kažkas jeigu ir neveiks, tai sužinosim, kai įdėsim kažkur. Ir kažkodėl tais ant šito visiškai neveikia ledas nei vienas. Ai, dar vienas dalykas, tai reiks turbūt šitą čipuką perlituot, nes čia realiai aš nežinau, kas čia per čipas įlituotas ir kam jis skirtas, bet jisai kuro pumpų signalų neduoda ir dar kažkokio ten neduoda, nu žodžiu. Tai reiks tiesiog įlituot tokį, kaip aš anksčiau lituodavau, kad būtų signalai normalūs, nes, nu žodžiu, nesupratau iš tikrųjų, kaip čia yra padaryta, pasiaiškinsim ir sufiksinsim. Na ir pagaliau. Baigėm testuot čia viską ir sutvarkėm viską, nes buvo čia bairių, tai visų pirma tie ledukai neveikė, už tai, kad pasirodo, kad jie buvo visi, nu, tie, kur nedegė, visi buvo atvirkščiai įdėti ir todėl nedegė tiesiog. Čia dar radau vieną diodą, kuris buvo atvirkščiai įdėtas, dar buvo toks bairis ant vieno kompų, ant šito, man atrodo, kad kai paduodė jam srovę, startų metu jisai antram ar trečią purkštuką tiesiog aktyvuoja taip iš lietų, užsižiebė iš lietų lemputį ir lygiai taip pat iš lietų jisai čia paduoda ir į purkštuką signalą, tai taip sakant, įjungi degimą, jisai įpurškia kuro pykštį ir kai užsikrauna arduinas užgesina. Principe tai yra purkštukas, kuriam ateina pastoviai pliusas, kai įjungiam degimą. O iš kompų ateina minusas, kaip signalas, kada ir kiek laiko jie tai daryti. Tai iš kompų čia irgi išeinantis yra tas signalas, minusas, kuris, nu, reiškia, paduoda kompas jau ten puls, tuos impulsus leidžia. Bet pats kompas, nu, šiuo atveju Arduino plokštė, jinai negali to minuso riebaus tokio, kad purkštuką atidarytų paduot. Tai turi būti kažkoks kaip relė, bet ne relė, nes čia turi žymiai greičiau veikti. Tai vietoj relės čia yra tranzistoriai, kur, taip sakant, nejudanti dalis, tiesiog ten viduj magija vyksta ir taip pasiduota tą masę. Tai gaunasi, kad Arduino kompas valdo tranzistorių, kuris paduoda minusą į purkštuką. Taip sakant, kompas pasako tranzistoriui paduok minusą, jisai tą minusą paduoda į purkštuką. Tai kaip tranzistorius supranta, kad jam reikia paduoti minusą? Tai tiesiog, primityviai išnekant, aš tų terminų jokių nežinau, tik tai va, tą veikimo principą. Čia tie va, trys kontaktai matosi, kitoje pusėje čia matom tuos tris kontaktus. Į šitą kontaktą ateina minusas, tai čia yra minusas, kurį paduoda tranzistorius, nes reiškia, į tranzistorių turi ateiti minusas, kad jisai turėtų ką paduoti. Tai čia yra tas minusas. Šitas yra, kur išeina minusas jau iš tranzistoriaus, kai jisai aktyvuojasi ir atidaro vartus tranzistorius ir iš čia minusas praeina į šitą kontaktą ir tada jau keliauja jisai į purkštuką. O šitas kraštutinis kontaktas tai aktyvacinis, kad jisai atidarytų tuos vartus, nu taip sakant, kalbasi su tranzistorius su kompu. Tai iš čia, kai yra masė, tada
jie vartai, taip sakant, yra uždaryti. O kai yra daugiau nei ten 0 kablis kažkiek voltų, vartai atsidaro ir minusas čia praeina į purkštuką. Tai kame čia buvo problema? Čia eina tas takelis, jisai eina ir nueina į šitą vietą. O čia mes turime varžą. Per varžą tai reiškia varžą ir ribuoja, kiek gali srovės praeiti. Tai čia vėlgi ta varža labai svarbi. Už tai, kad nu, tiesiog čia sukonkretina signalą iš Arduino, iš to kompo. Esmė, kad yra skirtingi dalykai, kur paduoda plus ten 3 voltus ir nieko nepaduoda, arba paduoda plus 3 voltus ir tada minusą. Tai jeigu būna niekas, tada tranzistorius gali netyčia aktyvuotis. Kad taip nebūtų, tai čia yra dar viena varža, kuri tempia į minusą. Tai čia kadangi susijungia vat per varžą, tada toliau matom tą kelią, čia vat eina į Arduino kompą, kur čia užsimauna jisai ir nureiškia jisai per šitą vat piną valdų. O kad būtų tas konkretus signalas ir jisai būtų minusas, kad tranzistorius matytų minusą, kai Arduino kompas nepaduoda pliusų, tai yra pasiduoda į šitą piną lengvas toksai minusėlis, kuris labai greitai susinaikina, jeigu paduodam pliusą. Tiesiog neužsitrumpina, ne tai, kad laidas tiesiog atvestas minusų, bet per varžą, kuri ribota labai mažą galingumą to minuso perduoda, taip gaunasi, kad jisai tik tai signalo funkciją atlieka, o ne kažkokį maitinimą ten. Tai jau tą minusą jisai paduoda per šitą varžą čia, kur dar viena yra, pačiam krašte. Nes šitį kontaktą irgi yra sujungti į vieną. Tai va, čia viskas yra vientisa su šitu tai keliu. Gaunasi, kad ir šitas susijungia į vieną. O šita varža yra ši čia sujungta su minusu. Minusu pagrindiniu visos plokštės ir ši čia. Ir tas tranzistoriaus minusas, visi jie yra vienoj krūvoje. Nu, to prasme, grynas minusas. Tai minusas per varžą. Per varžą gaunasi minusas, jisai sulengvėja tas toksai, nu, lengvas minusas, kaip aš ką tik sugalvojau. Ir jeigu Arduino kompas nieko nepaduoda, tai tas lengvas minusas čia per šitą piną, per varžą, keliauja į tranzistorių ir tranzistorius gauna minusą. Taip jisai laiko uždaręs vartus ir nepraeina minusas į purkštuką. Tada Arduino kompas paduoda plus tarkim tos 3 voltus, jie ateina čia, kadangi tie 3 voltai yra ten stipresni už šitą varžą čia, kur yra, tai jie tiesiog užmuša tą minusą ir tas jau iš minuso pliusas pasidaręs keliauja per šitą varžą, kadangi čia nėra jokios apkrovos, tai jis tiesiog keliauja, nukeliauja į tranzistorių, tranzistorius pamato, kad jau yra pliusas ir tada atidaro vartus, minusas praeina, išeina ir keliauja į purkštuką. Tai va, problema buvo tame, kad šitos varžos minusas buvo kažkur dingęs, nežinau, atšaukęs kontaktas ar kažkas, nežinau iš tikrųjų kas, bet tiesiog paėmiau ir plėtavau prie minuso kito. Tai šitas kompas, čia viskas buvo su jo gerai, čia reikėjo tik tai kitus čia tiltelius dariau, nes ledai ten tie buvo biškiai susiknis, argi tilteliai nutrupėjo. Ir dabar viskas gerai. Žodžiu, panašu, kad turim du veikiančius kompus. Aišku, čia labai yra tikėtina, kad dar kažkur kažkas, dėl kažko, tai žodžiu, vė irgi yra atitrūkęs tie kontaktai ar kontaktas. Bet jau čia matysim, kaip bus mašino įdėta ir panašiai žiūrėsim, kaip ten kas veikia. Ir paskutiniai modai padaryti, tai šitas, kaip aš ką tik sugalvojau, daugia šaknis tranzistorius. Biški veikia ne taip, kaip reikia. Ir, žodžiu, negalėjau išpildyti mano norimų užduočių, žodžiu. Tai principe, šiti du patys kraštiniai kanalai, tai yra čia maitinimas, čia yra masė. O visi kiti, tai yra tranzistoriaus, nu, kaip galima sakyti, rėlytės, tai čia tų jau daug kanalų yra, nemažai visai. Ir kas čia vyksta, tai iš Arduino plokštės ateina signalas, va čia tie siūleliai matosi, atskiri signalai, ir tarkim į šitą ateina signalas, plus ten 5 voltai. Nu, tik tai, kad šitas čia būtent nukirptas yra, bet, nu, žodžiu, tarkim į šitą ateina, ir tada tranzistorius pajaučia, nu, kad jam reikia paduoti signalą, tai jisai grinai lygiai grečiai į šitą piną paduoda masę.
iš šito pino tiesiog. Tai tą masę jisai gali paduoti į belį, kurį pina iš šitų arba į visus iš karto. Nu, to prasme, priklauso, kiek ateina signalų į šitus pinus. Nes kiekvienas jisai valdo lygiai grečiai šitą piną. Taip sakant, čia ateina plus 5 voltai. Tada susiaktyvoja tranzistorius ir paduoda į šitą piną minusą. Ir minusas tada, aišku, eina čia į šitus pinus ir čia jau eina ten, kur mes pajungiam, pavyzdžiui, į kuro siurblio rėlę. Prieš tai čia buvo tiesiog įlituotas jisai ir viskas. Ir aš kai bandžiau, tai taip man pusiau veikia, pusiau neveikia, pavyzdžiui, kuro siurblio signalą, kai žiūri, tai kai neaktyvuotas tas kanalas, išeina iš jo vis tiek minusas, tik tai ne konkretus, ne stiprus, bet toks pusleis gyvi žodžiu. Ir gaunasi, kad gali rėlytę suaktyvuoti arba išjungus jos neišjungti arba lietai išjungti ar ten, žodžiu, kažkaip pavėluotai ir svilinti tą rėlę ir, nu, žodžiu, negerai. Tai pasižiūrėjau, kad čia atėjo originaliai minusas, nu, tai čia viskas gerai, o čia pinas buvo įbestas plus 5 voltai. Čia atėti pavariklio fiksatoriai. Nu, pakelt, kad ir. Tai to komfortų pradėjom išėti. Suprastų, ką mes išdarinėjom per vis pridėlus. 3.29. 3.30. Sukūčiam. Turime baigtą Lexus'o pravodkę. Žodžiu, buvom užkūrę viskas ok, ten biškį su kompais pasiknisom, nes spiduino tą, kur turėjau versiją, kur naudotą gavau ten tokią ir gaivinau. Viskas kaip ir veikia, bet labai daug triukšmo prisigaudo ir, žodžiu, tiesiog, galima sakyti, neveikia. Pametinėja veleno signalą ten ir panašiai nesąmonės, tai tiesiog pajungiau tą kur šviežiai surinkęs esu, versija 0.4.3D ir viskas, jokių triukšmų, viskas ok. Padarėm čia visokius dalykus, kompas valdys dar main relay, tai ką reiškia, galima bus padaryti, kad tarkim temperatūra pasiekia variklio ten 120 ir tada atjungia tiesiog srovę visam varikliui, kad reiškia nekaitinti. Nu, čia kaip variantas tokia kaip apsauga padaryti. Aišku, galima belieką padaryti, kad tiesiog, kai kažkoks parametras tiesiog pasidaro ar išlipa iš ribų, tiesiog atjungia main relay ir, kitaip sakant, atjungia varikliui visą srovę elektrą ir jisai užgesti. Taip pat, aišku, ten, jeigu kažkas būtų negerai, ten variklio saugiklis perdega, tai irgi atjungia iš karto visą srovę visam varikliui. Nu, tiesiog saugiau. Toliau turim čia kuro siurblio relytę.
uždegimo ryčių rėlytė, saugikliai viskam. Čia taip pat variklio kompo saugiklis ir dar vienas kuro svirblio. Pasijungiam čia pliusą iš akumo tiesiai. Ir jis čia skirstos į tos dalykus. Na, o čia variklio masė, MAP sensorius, TPS'as, įsirbimo temperatūros daviklis, variklio temperatūros daviklis, laisvos eigos voštuvas, velino daviklis pritaikytas iš Fiat'o kažkokio, ten tiesiog patį pigiausią daviklį nusipirkęs buvo pasidėjęs ir prisitaikė labai neblogai. Holo beje, masės uždegimo ritim, uždegimo ryčių laidai, dvirytės vaistėt sparko iš 4 cilindrų variklio kažkokio tais vaginio, tiesiog dvirytės, tai čia iš esmės gaunasi 8 cilindram. Tada čia dar turim įsirbimo, ten tas runnerių ilgis reguliuojasi, tai tą irgi pajungsim, manau, kad būtų newtonų daugiau apačioj. Karvutį tą mašiną tai nepakenks. Ir tada čia turim purkštukus ir viskas, nieko čia daugiau nėra. Taip pat įvilkimą tokį įdomesnį sugalvojom permatomą padaryti ir visai fainai atrodo. Susukom laidus irgi viskas labai fainai. Tai tiek. Čia dar reiks pajungti šitą įsirbliuką tiesiai, nes ten ta rėlė originaliai tokia jinai labai įdomi, kaip kompas stovi atskiras. Čia šitoje vietoje atjungimas, nes aišku šitas galas liks mašinoj. Tada čia dar reikės pasijungti kažkada launchą nuo sankabos, white bandą ir apsukų išėjimas. A, ir dar ventiliatorius. Tai čia irgi greičiausiai reiks kažkokią fiškutę padaryti, kad galima būtų atjungti ir išsiimti pravotkę.